Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Mes turim šiandieną labai palankę dieną, kaip ir visas kitas dienas vaišnaviškos, bet šiandien ypatingai yra palankė diena. Tai yra Šimati ir Radharanės apsireiškimo diena. Labai malonu, kad žmonės ateina paminėti ją. Ir Šimati ir Radharanė, mes turime paveikslą. Turime netgi dievybės iš kažkur čia atsiradusios. Tai yra dieviškas pavidalas Krišnos, moteriškas pavidalas. Kada Prabhupada sakydavo, kas yra Dievas, mokiniai bandydavo atsakyti, kad Dievas yra Krišna. Prabhupada sakydavo, ne. Sako mokiniai, tai kaip čia suprasti? Mokėt, kad Dievas Krišna, dabar sako, kad ne. Prabhupada sakė, Dievas yra Radha Krišna, o ne Krišna. Tai va čia. Norėjau pabrėžti, kad Krišna yra šaltinis, Radha yra energija, kaip Saulė. Ir Saulė šviesa ir Radharani yra pati intimiausia Krišnos vidinė energija. Pat kada mes jaučiam imtinius jausmus kažkam, tai kažkas meilės jausmus, tai yra imtimus jausmai, vidinė energija, taip, kuri iš mūsų išeina, taip ir Krišna, jis turi meilę, meilės energiją, tą meilės energiją vidinę, ir jį yra Šimati Radharani. Ir lygiai taip, kaip mes negalim atskirti savo jausmų nuo savęs, taip, taip ir Krišna negali atskirti savęs nuo Radharanės. Čia taip paprastai aiškinant. Tai yra jo dalis, tai yra jis. Tai jausmai, tai meilės, ta energija ir Šimati Radharani. Tai yra Krišnos esmė. Krišna be Radharanės būtų nepilnas, kaip ir mes be jausmų būtume nepilni. Dėl to Šila Prabhupada sakė, visas merginos turi ištekėti, visi vyrai turi likti brahmačari. Tai va, čia jau daugiau nuspręsti. Už Krišnas ištekės, kas čia dar klausimai. Po to maitinti pelinais reikės tas vyras. Stovėsit prie podų keurą dieną. O su Krišna, tai žinai. Gali valgyt, gali nevalgyt, savo pakankamas. Gali maitinti, nemaitinti, bet jis tai tave myli. A čia viskas paskaičiuota. Iki detalių. Tai va, tai mes be jausmų tampam tuširdūrį. Tai va, tai dabar pagalvokim, kodėl mes toms meilės norim, dėl to, kad mes esam Krišnos dalelės ir mes irgi iš prigimties turim to meilės jausmą. Kaip Krišna turi daug meilės, tai mes esam mažai krišniukai. Ir mes turime mažai tas meilės, bet ją turime ir kada esam ją praradę, mes jūs ieškom. Taip? Ir ieškom priešingo lytį. Ir priešingo lytis irgi ieško mumis tos meilės ir kai du be meiliai susitinka, jie nori gimdyti tą meilę, bet neišeina pagimdyti meilės, įpykstasi, kad meilės nėra. Kame reikalas, aš ten tau padarėjau. A tu mane pažiūrėjai. Gimda tą meilę, gimda ir niekaip nesigauna. Bet laikui bėgant, kadangi jinai yra viduje, jinai niekur nesideda, jinai pradeda eiti iš vidaus, jeigu atliekam procesą. Tai bet ką aš noriu pasakyti, kad bejausmis žmogus
yra blogiau negu tas, kuris su geismu. Suprantat, matant. Kad jausmus turėti yra geriau, net ir žemus, negu visai neturėti. Nes turėti jausmus yra jau arčiau. O yra mūsų. Tokių, kurie neturi jausmų. Taip. Ar kokie jausmai? Taip. Nu, nu, taip kaip jūs paklausėt, visiškai be jausmų, ką? Toks nuliūdęs vaidukas. Ne, tai nuliūdęs yra jausmai, bet čia, nu, iš viso, kaip stalas. Buvau aš šiandien pajūrėje, galvoju, atsigulsiu, įkvėpsiu jūros oro. Ir įkvėpiau cigarečių. Sėdi tokia. Su tokiais akiniais, žinai, kaip iš tų hipio laikų, tokiais, taip pastiliu, žinai. Neaišku, ar jinai nori, bet ten ranka daro. Pasižiūri, jau pasimatokia. Tai kas belieka, tada reikia, žinai, bučiuoti su tam cigaretėm, ten meilę traukti. Čiulpti ten, jis sako, arba alkoholį. Bet yra kas jausmės rūko, pipkė. Pipkė geriau negu cigaretės. Ne, čia ta cigaretė, tai aš tik kaip pavyzdį, nes prieš, sakau, prieš valandą gulėjau ir galvoju, nu, dėl to nei melnaragiai, nei giruliuose nevertai važiuoti toli, kur žmonių nėra. Arba eiti tokias vietelės, kur man parodė čia vietiniai, kur tikrai žmonių nėra. Ten, kur žmonės yra, ten yra robotų pasaulis, ten jokių jausmų. Jausmilga daugiau jausmų turi. Akmo jūrai turi daugiau jausmų. Bet toks gyvenimas dabar ir mus daro bejausmės sistema bejausmų. Tai čia yra nieko nastupaus. Mes tampa matricos dalim ir kaip robotukai. Bet visi ieško va to jausmo, bent kažkokį jausmą turėti. Jis sako, geriau žmogus tegu pyksta, tegu ardosi, rodo emocijas, negu visiškai jau yra, nu, išsekęs, taip? Kokia yra didžiausia bausmė vaikui, žinot? Nepyktant jo, bet ignoruot. Yra pati didžiausia bausmė vaikui, ką reiškia, jis negauna iš tavęs jausmo. Tarsi nesirūpina. Jo, jis negauna, jis. Kiekvienas žmogus įpramęs ant tiek to jausmo norim, kad bent jau, jeigu pyksta mums, bet dėmesį parodo. Taip vaikai dažnai atkesi, kurie dėmesio negauna. Jie išprovokuoja, kad dėmesį gautų, kad nesvarbu, teigiama ar neigiama, bent dėmesį, kad jausmas gyvastis būtų. Jūs pažiūrėkit vediniai herojai, kokie jausmingi buvo. Jeigu myli, tai myli. Iki bepratystės, jeigu pyksta, tai irgi ten, jau kaip sakyt, iki galvos padėjimų, kšatrai ten tokia. Įžeidė viskas, jisai skovot. Pasakė žodį ir jis gali čia pat galvą atiduot. Nu, stai. Arba užuojautą. Mes pajutę užuojautą, atiduosim. Kšatrės ateina pramonas, sako, dvi karvės pavogė vakar. Visio, stojasi, rengiasi, joje ieškot. Kokią užuojautą. Tai ką čia nejausmai? Na dabar pas mus čia laišką turi rašyti elektroninį, ne? Dar kažkas bylas kelt už 2000, kurių neturi. Štai kaip čia man pasakojo, kad mušti moteris šeimoje galima, nes realiai po to per advokatų saiti ten gaunasi, kad sumokės tiek advokatų, kiek gausi kompensacijos. Ant nulio išėsi, tai dėl to daugelis ir nesiryšta, nežino, koks tai yra kelias. Tai vat nėra jausmų, yra sistema. Sistema. Mes tų jausmų ieškom ir siekime tų jausmų. Ir bhakti jogai mes neturėtume slapinti savo jausmų ir slapinti savo meilės. Bhakti jogoje jausmai, aišku, yra reguliuojami, kontroliuojami, bet neslapinami. Ir tarp kontrolės ir slapinimo yra du labai siaura riba. Kartai žmogus atrodo, kad jis labai kontroliuoja savo, iš tikrųjų jis jau slapina. Taip? Slapina. O kartais atrodo, kad jisai atvirkščiai, kai jis slapina, o iš tikrųjų ten yra paprasčiausia kontrolė, o jam atrodo, kad čia viskas labai slapinimas, jau mane čia dusinu, aš save dusinu.
Tai vat labai svarbu yra žiūrėti bhakti jogai, kad tie natūralūs jausmai, pirma, materialūs jausmai. Čia apie dvasinius jausmus, tai čia nekalbėsim. Mes jų nepatiriam, jeigu patirtume, tai čia patys žinot, atsidimu neaptarę, prirašytą apie tos jausmus, tai neįdomu net skaityti. Nes ten tokia aukšti, kad ten net nesuprasi iš vis, ten virpa kūnas, tuojasi, plaukai piesto, uliuojasi, gyvent grindų čia ir taip toliau. Tai čia, nu, analogo nu, negali patirti, vat gėda mantra ir jam ekstazė jo. Yra parašyta, kiek ten ekstazės požymė, 8. Tai vat mes jų nepatiriam, bet jeigu mes juos patirtume, tai visą gyvenimą nebepamirštume. Bet mes galim patirti tokius materialius šviesesnius jausmus. Ir bhakti jogos praktikui nereikėtų jų slopinti. Nes bhakti joga ką visų pirma padaro, jinai išskleidžia materialius jausmus užslopintus, atveria. O kada tu tampi laisvą asmenybę, tai yra išskleista asmenybė, neprislopinta asmenybė, tik tada tu gali patirti dvasinius jausmus. Aišku, mes nesakom, kad geismo nereikia kontroliuoti, kontroliuoja geismą, bet dažnai bhaktas tampa be jausmų iš per didelės kontrolės, tai aš noriu pasakyti. Ir jisai sako, aš valdau čia geismą, čia reikia kontroliuoti, čia tą reikia kontroliuoti. Ir jisai ką gaunasi, jisai nei transcendentinių jausmų nepatiria, nei materialių jausmų nepatiria, kas jis gaunasi, nu, šaltytuvas toks stovintis. Iki ši ranka ir šalta jį. Tai va, tai yra noras pabėgti greičiau virš savo lygio šokti. Taip, tu pirma išgenk meilę, pasaulėtinę meilę, arba kokie nors svajonės, ar tenais iš tos, jo, užuojautą paprasčiausiai, natūralią. Natūraliai užuojant. Tai vieną dieną, tarkim susidėti vertybės, susirašyti ant popieriuko ir susidėti krepšį. Ir kiekvieną dieną ištraukus vieną bandyti vykdyti. Nieko čia traukti rašyti nereikia, čia gyventi reikia. Jokias krepšius ir tačkes dėti nereikia, jokių popieriukų. Jūs gyvenat ir leidžiat savo išgyventi jausmus. Pavyzdžiui, bet matot, vat, žmogus, sunku žmogui, sakot. Sakys, ką aš jį pažįstu ar nepažįstu. Robotas galvos, aš jo nepažįstu. Pagal mano sisteminį mąstymą jis neturėtų mojuoti, nes aš jau nepažįstu. Einu toliau. Arba, aišku, čia drąsos reikia tą jausmą parodyti, ne, būna tos maksiminės mergaitės, ne, jau visiškai be pranos, be energijos, sėdi mušinėtos, galima nusišypsoti to moterim, kur taip. Bet aš sakiau, padarysiu vieną. Tai kažkaip pradėjau jaus, kad reikia įvertinti daugiau socialinio visuomeninius darbuotojus. Ir kadangi pastoviai važinėjau, nu, kažkur tai į kelionę ir važiuoju į Klaipėdą ir galvoju, juk nieks nepagalvoja, kiek šitą kelią nuties reikėjo prakaito. Čia į ofisą sėdėti mygtukus spausdinti dėl klaviatūros, tai čia yra žibutės rinkti. O žmonės ant kelio dirba metų metais, kad kilometrą kaip ten tos asfalto ar kažko tai išties, ant kurio tu važiuoji. Nepagalvoji, taip? Ir aišku, jos dar atėjęs vykdytojas šaukia rėkia, debilai, jūs kaip sako lietai dirbat, buvojant ten kokį nors vagonėlį, eit anksčiau mėgoti, anksčiau keltis. Ir jisai kaip tas asilas vat, gyvena. Praktiškai ten muša, morka pakabinė, va, jau atlyginimas, jau va, jau. Ir jis gyvena ir jis, aišku, negauna įvertimo, dar grįžta namo, dar ten kokie nors problemos, dar reikia ten atitinkamos būtybės. Ir jisai galvoja, nu tai pragaras praktiškai, ant kaitintos saulės prie 30, pagalvojat, nu. Jie ten juk be maikutės nedirba, ten yra sauga darbo, ten neleisto dirbti be maikutės. Jie turi vaikščiot su tom lėmelėms, pagalvojot, visą dieną. Nu, asfaltas ir šimto, tai va, tai iš viso čia įdomus reikaliukas. Tai, ir aš galvoju, taigi reikia parašyti laišką į kelių, ten kažkokį tokį, padėkuot už darbą. Arba sustuot, nuėt. Žinai, kai kelia tiesa. To, iškiai, sakyti. Labai suprastu, jeigu nuo širdžiai karėjo, matai, va, robotai, nesuprastu, sistema neįvesta kodas. Pagal sistemą ryšiai negalimi. Ryšiai negalimi. Čik, pum, pum. Tai jau matot, kaip Radharani toli, mes negalim gyvai būtybei pasakyti. Kokia čia Radharani, čia pokazukas visiškas.
mes jas toli nuo tos Radharanės, Radharanė Baba, žinai kaip sakė, tai tie žodžiai. O tai pirma meilė yra va, tokiam va, gyvom būtybėm, kurios čia paukščia meilė, žiūrėkit, va, tai žiema ateina, neturės valgyti, išnešti, valgyti prasado, kad palesti. Galima džiapas ratą aš tuos pakartoti paukščius, kad jie tobulėtų. Taigi ten gyvosios paukščiai pastoviai baimėje gyvena, jie žiūrėkit, lesa ir žiūri, palesa, žiūri, palesa, žiūri. Ką tai reiškia, jis palesa ir žiūri ar nepuls, palesa, žiūri ar nepuls. Įsivaizduokite, jeigu reikėtų gyventi, net valgyti ir žiūrėti ar netims. Kokia tai yra įtampa? Tai va, Radharani, kodėl aš neku, jinai pasižymi tom, kad jinai labai maloninga yra. Ir gyvūnam. Ten pabrėžta, kad jinai visiems maloninga, netgi gyvūnam. Paukščiam ten, šiaip gyvūnam. Ir tas Radharanės energija, ta maloningumo energija, tai yra tai, ko mes visi ieškom. Tai yra jausmai, gyvi jausmai, švarūs jausmai. Radharani yra Dievo jausmai, švarūs Dievo jausmai, patys švariausi ir patys galingiausi. Ir senai yra ištirta, kad emocijos yra galingesnės už logiką, už racionalų protą. Žmogus, jeigu jis racionaliai supranta, kad kažką reikia daryti, jis mažiau motyvuotas, bet jeigu jis jaučia, kad reikia daryti, tai jis ima ir daro. Taip? Tai va, bhakti jogai, mes negalim visą laiką praktikuoti bhakti jogos dėl to, kad racionaliai galvojam, tą reikia daryti, nes yra karma, siela, čia tas bus, nu, racionaliai. Galų gale turi ateiti tas jausmas, natūralus noras. Kad tikrai man to reikia. Ten žodžio nėra reikia, tiesiog noras padaryti kažką. Noras. Ir Prabhupada duoda tą pavyzdį, kad kada mama turi tą spontanišką norą vaikui kažką padaryti. Jinai at, vaikui, kai reikia, jinai daro. Tas spontanizmas, tai yra šešėlis sielos spontaninės meilės. Atėliam pasaulio šešėlis. Ir bhakti jogos tėkmėjai mes vis tiek prieisim tokį etapą, kada kartais, kartais, labai retai užsinorėsim kažką dėl Krišnos spontaniškai padaryti. Taip kaip yra, Radharani pastoviai daro spontaniškai. Be jokių išskaičiavimų daro. Tom jinai yra, reiškia, vienas iš jos vartų yra aukščiausiai iš jogų, aukščiausiai iš jogų, aukščiausiai iš atsidavusiųjų. Nes pas ją nėra mąstymo, ką aš už tai gausiu. Nėra ir prieš darant, ir darant, ir po padarimo. Nėra jausmo, ką gausiu už tai. Tai va, tom ir yra gražiai tą bhakti. Kad jeigu žmogus turi tą bhakti, dalelę, pas jį nėra, jau nėra mąstymo, ką aš už tai gausiu. Ir tai pakeli kitus. Tobulas atsidavimas. Taip. Tai pakeli visus. Ir žmonės limpa prie tokio žmogaus, nes jie jaučia, kad vat yra, nu jis net nemasto. Va čia yra momentas. Kodėl prie Prabhupados ten lipo, kaip bitės prie medaus. Jisai net nemastė, ką gaus už tai. Jis drožė savo kūną, tikrai tą žodžią galima prasme pasakyti, jisai drožė savo kūną. Nes tokius krūvius senatvėjai daryti, tai yra, tu gali būti šventas, ne šventas, tai yra visiškai, nu kaip sakyti, drožimas kūno. Būnant ten 70 metų keliaut aplink planetą ir mėgot po 2 valandas, keičiant laiko zonas, tai yra, nu, tai yra tik tai jis gali būti spontaninė meilė, kitaip tu negali. Nei jam turtų jau reikėjo, jis buvo vienuolis, jis jau buvo pats verslą turėjęs. Kas jį krūtino? Kas jį stūmė? Tokias atskesės tai. Pinigai. Būnant 70 metų, žinot, kad gyvensi ten 6 metelius, krautis milijonus. Pasiekėjai, kurie problemas tau sukelia, ne, kasdieną barškinai galai. Ne, turtai, nu kam tu pasigyvensi savo tose pastatė. Ir tik spontaniniai, jis tai buvo Vrindavane, atsiminkim Prabhupadą prieš išvykimą. Radhadamo daro šventyklai, Vrindavane. Koks gražus kambariukas, tai aš buvau jį, atsisėdė Prabhupados lovas, staliukas, kur valgė. Ir mažas langelis į sodelį, kur yra rūpas, kur yra Gosvamio kapinaitės. Ir jisai paskutinės dienas galėjo, kaip sakyti, medituoti. Ir po to rūpa Gosvamis atėjo, pasakė. Jam vizijoje atėjo ir, man atrodo, pasakė, važiuok ar priimk sanesą, neatsimenu. Jie
Va, ir jisai pradėjo medituoti, bet jam pats Rupa Gosvamis apsireiškė. Jis jame, kur važiuoti, taigi ten taip ramu, tu sėdi, valgai kitri, kartuoji mantrą, čia trenktis Amerikai, į bepročių šalį. Praktiškai bepročių šalis Amerikai yra, idiotų šalis. Nu, taigi ten iki beprotystės nudurnėja visiškai. Įvažiuoti į tai pačią širdį, ne, būnant tokio amžiaus, dar du smūgius patirti širdies. Tai ne šiaip savo, kad čia, oi, man galva paskutėjo šiandien. Kas patyrė širdies smūgį, nu tai čia yra. Nu, ne šiaip savo. Tai kas įjūdino, tai meilė galėjo, užuojauti. Pažiūrėkite, akis Prabhupadas, kokios akis, kaip jis žiūri kartais. Su begalinė užuojauta, net rėgnos tokios, ne, atrodo, šlapios. Jis mato, kad tie varnalėšos ten šūkauja, rėkauja, Hari, Krišna, Hari, bando kažką. Bando, spaudžia bakti, gamina bakti. Nu. Kietos širdis egoistinės, bando ten Krišnabe atsiduoti, aišku, ten motyvų pilna. Aš tau padarysiu, bet tu man padarysi. Ne, aš tau padai, ten gali rėkti šaukti Hari Krišna, bet motyvų pilna. Bet Prabhupada sakydavo, davai, procesas, nekreipkit dėmesio, procesas. Kartokit, plaukit, išsimazgokit, išplaukit, nelinėkit. Su rankom skalbi, nupili vandenį, vėl skalbi, vėl. Svarbu to naujo vandens gavo pastoviai, kad išplautų. Prabhupada žinojo, kad procesas viską padarys. Ir jisai turėjo tą užuojautą, Radharanės energijos turėjo. Tad to sako, kaip kada bhakti jogas yra gyvas praktikoje, kada jis turi tą energiją gauna iš Radharanės. O iš Radharanės mes gausim energiją, kada paprasčiausiai tarnausim. Ten jinai duoda. Kitaip sakant, tu tarnauji, bet jinai mato, kad tu be meilės tarnauji. Bet tu supranti, kad reikia, kaip mes šnekėjom, logiškai. Ir jinai tau prabūdina, biški to, kad tu viduj turi. Pravalo tą purvą ir tas spindulėlis iš tavęs įsiskleidžia. Ir tu jau tarnauji, žiūri, kad tau jau lengviau. Džiapa lengviau kartuosi, lengviau tarnystė atliekasi. Iš kad tada tu pravaliai save. Ir kuo daugiau tu junti, kad pas tavęs spontaniškiau vyksta, tu reiškia, jau tu labiau tobulėjai. Ir ateina laikas, kada pas tavęs daugiau natūralaus noro. Tu nori keltis ir džiapą kartuoti. Tiesiog natūraliai nori. Ne dėl to, kad ten pasakė tau transcendentinė vibracija, čia ta sudegins karmą. Ne, tu nori, nes tau malonu. Tu junti džiaugsmą bendraudamas su Krišna, vartodamas su šventą vardą. Ir tu to džiaugsmo niekur nerandi, net gamtoj nerandi tokio džiaugsmo. Gamtoj jau šiaip yra džiaugsmas atva kūna, bet ten nėra tokio, kokį gauni per džiapą. Bet tai turi ateiti. O jeigu neteina, kokia praktika yra? Mechanistinė, mechaniška. Ir po to metame tie koroliai, viskas, kažkai, tai gabalai medžio. Tai kaip tą gauti energiją iš Radharanės? Sekti Radharanės pėdom, ką Radharanė daro? Keurą parą tarnauja. Jeigu negali kūno, tai mintimis, dvasiniam pasaulyje ten taip surėdyta, kad Radharanė yra ištikėjus. Išskaitus tokioje situacijoje jausmai yra stipresni negu šiaip gyvenime. Parakija rasa, tai yra meilė, išsiskirimo jausmai, nebūnant kartu. Tai ten ir taip padaryta, kad Radharanė nebūtų kartu, bet ilgėtųsi. Ir skaitus, tai ilgesystas yra dar gilesnė meilė negu susitikus. Tai padaryta, kad turėtų pabėgti ten nuo vyro, susitikti su Krišna, pabūti vėl grįžti ten, sakė. Ir aišku, pas mus čia irgi darome šitos dalykais. Pabėgam ten, susitinkam, grįžtam, kaip niekur nieko. Pro langą įlipam į savo mėgumai. Ketvirtą rytą. Mato, džyvas žaidžia ratus ir Krišno žaidimus, nes pavydė. Ką čia tas Krišna, aš geriau būsiu Krišna, ką čia, man reikia, kaip sako, pažaisti. Kaip šokam raso šokį, iki vedybų jau šokamas raso šokis. Pakeičiama daug partnerių, ir su vienu pabandama, ir su kitu, ir su trečiu. Čia tik tai skirtumas, kad ne vienu metu, bet taip, po vieną, po dešimtą apsisprendžiama, nu va šitas, tai
Na, taigi imitacija, nu. Tai bet kokiu atveju mes ieškom šitų jausmų. Mes neturėtume jų slopinti, jeigu mums eina kažkoks tai baktas, sako, o, aš įsimyliau. Čia materialus jausmai, nu gerai, tu leis savo būti įsimylėjęs. O, aš kažko tai noriu. Nu, tu leis savo panorėti, tu iš vis pajaus, kad tu gyvas žmogus. Tu gyvas galų gale. Nu, pabandyk papilti tą norą, aš noriu į Egiptą važiuoti. Bet man sakė, geriau į piligrimystės kelionę. Nes Egiptas tai Maja. Nu, ką ten, pabūsi, pažiūrėsi į trikampis. O jau Vrindavanas, tai o, jau ten, supranti, viso. Bet ar man Egiptas, vat, reikia, Egiptą. Nu ir jisai jau vaidina baktą ir važiuoja į Vrindavaną. Bet Vrindavanė masto apie Egiptą. tai reis tavo arba slopina, vat. Mes šiuo kalbėjom daug temo, ne? Bejausmis baktas. Bakti jogas, bejausmis. Tai fanatikas, čia fanatizmo praiška. Nesupraskim, kad matėm pasaulį ir Radharani reiškiasi kaip Durga. O Durga valdo visas energijas materialias. Kartu energijų yra visi jausmai materialus. Pyktis, geismas, pavydas, gerumas, užuojauta, ramybė, materialus turi mūsų. Ir dvasinė ramybė yra materiali ramybė. Materiali ramybė nėra pilna. Dvasinė yra jau pilna. Materiali yra toks šešėlis ramybės. Materiali užuojauta irgi nėra pilna. Dvasinė užuojauta, kada gyva būtybė gali jausti užuojautą visai visatai. Materialiai užuojautą, nu, jaučiu 5 žmonėm, nu, 6, nu, planetai, bet, nu, planetai, ne. O dvasinė yra neberybė, nu, ne tokia, kad jau negali logiškai suprasti, kaip tai įmanoma tik užuojautą. Pavyzdžiui, Kristus turėjo, jau transcendentinė užuojautą. Tai negali suvokti, kaip galima tai paukoti ant tave galą, o tai ten meldiesi už juos. Viškai yra jau nesuvokiama. Tai, kai yra dvasiniai jausmai tikrieji, jie yra nesuvokiami. O materiam pasaulyje yra daugiau mažiau suvokiami jausmai, daugiau mažiau suvokiamos energijos. Ir jas pirmą reikia jas patirti, kad jų atsižadėti. Jas patirti reikia. Ir po to tu pereisi į transcendentinės energijas. Bet jeigu tu nepatyręs materialių energijų, jų bandysi atsižadėti, tu būsi toksai kaip nei dangui, nei žemėj. Nei ten džiaugsmo, nei iš materialių energijų jausmų, nei iš dvasinių jausmų, taip? Toks iškastruota būsena kažkokia. Tai va, tai labai svarbu šitą dalyką atsiminti, nes bakti jogai labai nori greit transcendentinių energijų. Transcendentinių, o jų aišku neturi. Arba įsivaizduoja, kad turi, jau lašai krenta. Lašai nektaro, visi tie žodžiai, nektaras, ne. Aš paklausiu, nu, ar tu iš vis tą nektarą, žinai, kas tas nektaras yra? Jeigu tau ryte vos atsikeli, tai apie kokį čia nektarą kalbi. Nektarą jaustum, tai tu šliauštum iš tos lovos, tik džiapa, kur mano džiapa, noriu nektarą. A dabar visi tik nektarus jaučia, ne, o kai reikia tą džiapą sukartuoti, jau nektaras kažkaip su žybalu toks kažkoks atsiranda, jau tik žodžiu. Tai jau atsargiai naudokim tos žodžius. Nektariškas skirtinas buvo, nu ką reiškia nektariškas, jeigu tu va taip pa... Atsisėdi ir pajauti, kad per minutę praėjo valandą, tada gali dar pretenduoti tą žodį nektariškas. O jeigu 5 minutės ar 10, jeigu iš vis pavargai ir užmigai, tai ten buvo toks prakaito daugiau skonis. Daugiau taip vadinsim, prakaitinis skirtumas buvo. Darbinis, dirbau. Hare Krishna, nu medituok, tu protė, nu medituok. A jisai ten masto apie darbus, kaip rytoj eisiu, ką aš ten pirksiu. O čia vyksta gėdojimas. Radharani šlovinama, eis mastu, ten Akropolis, ten da, kažkas ten, šuo, ten pavaitin šuoj. Būtų sako, nektariškas buvo kirtanas, nektariškas. Na, kam čia to reikia, ne? Jeigu nektarą geri, tai ir nektaras, tai ir. Ir nėra tave salė. Tu atsisėdi ir kliur, tai nebėra tavęs. Po to atsibundi, oi, tu visi valgo prasadą. Kaip Rupa Gosvamis kartuodavo mantrą, žinote, ne, kaip būdavo tokių momentų, kai sakydavo Hare ir krisdavo į transą. Ir kitą dieną Krishna ir krisdavo į transą. Ar ten po kažkiek valandų. O čia, gali sakyti, yra nektariškas kartojimas. Arba kai sakydavo, aš noriu turėti milijonus ausų, milijonus liežuvių, kad galėčiau gertą nektarą. Taip? Tai čia gali jau sakyti, nu, jo, jau yra dvasinis jausmas ir jisai, Geria tą sielą, būdina save. O kol yra pareiginis toksai kartojimas,
Atsisėskite, ištiesk nugarą. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama. Na tai tada yra ir tame pareigybinėme kartuojame, vis tiek gali būti nektaro lašiukai. Bet nereik sakyti, kad čia yra nektaras. Čia yra pigmento, žinot, kaip pim pim, biškai palašina į dažus nusispalina kažkokia tai. Tai va, tai aš ką noriu pasakyti, pirmą pajuskim tą, išskleiskim savo asmenybę, atsilaisvinkim, bet sako, aš noriu kurti ir aš noriu piešti medį. Nu, šiaip žinočiau, kad reikia Krišną piešti, ant šventuosius, bet medį noriu piešti, bet medį, tą malūną, filosofiją čia dabar, ne? Tai tu pirmą pajausk materialės energijas, kūrybę, materialę. Išmok piešti, pavyzdžiui, medį, namą, mašiną, ne, netgi mašiną, kaminą, kokį ten stiliovą ar stogą. Tu, nu, kaip materialiai asmenybė išsiskleis. Po to tu dvasiškai ten nieks netrukdys tavęs. Galėsi piešti Radharanis ten nagučius, ten 100 metų, kaip sako, vieną koją piešti Radharanis. Bet tu pirmai išsiskleisk. Profesija, ne, sako, noriu karjeros. Kaip čia dabar, bhakti yoga ir karjera, labai jį suderinama, viskas suderinama. Aš noriu šnekėti, kad bhakti yogas turėtų būti gyvas. Jogas nėra marmuras. Čia ne Himalajų tradicija. Nors Himalajų tradicijoje joga yra irgi labai gyvumą praktikuoja. Yra gyvi, atsipalaidavę ir drąsiai reiškia savo jausmus. Tik tiek, kad čia yra ne mistinė joga, ne askezės joga, čia yra bhakti joga, bhakti yra meilės joga. Ir mes bhakti jogai šešėlį, tai reiškia pas mus ne meilės joga, bet apimylės joga, nu tokie, vat jausmai tokie šešėliniai, bet tai vis tik jie turi būti. Kaip delfinas išplaukė iš vandens vėl pamėgti. Taip. Taip. Galim pažiūrėti per kirtaną, ne? Bijoma įrodyti jausmų. Ranką pakėlė. Biškite koja, bi. Bant. Ne. Hare Krishna, Hare Krishna. Net judėti negalima jo, nes jausmai neišlaisvinti. Kaip čia dabar judėsi, kaip čia pažiūrėsi. Nu, aš pačiu vieną mokytą, jei, kaip gražiai jis iššoko. Apžiūrėjau ir stebėjau, jis nuvojau, ot kompleksų nėra, žinai. Purnačandra, palikės kūną. Jis taip paėmė tokius du karatalus, grojo, po to jis tiesiog užėjo jam tas. Tulis jausmas taip pradėjo suktis su tais karatalus. Taip suktis ir taip, žinai, kaip gobė pradėjo, ne kaip vyras, bet taip, nu, labai elegantiškai. Bet ne, nu, kaip pasakyt. Ne kaip transvestitai daro kažkokie, žinai. Bet labai, nu, ta prasme, kaip tarnyba, tu matai, kai stengina dievybę su savo kūnu. Šoka. 100 baktų buvo. Festivalyje. Dar kai vykdavo festivalį, ten prie žerų, neatsimenu, kur ten būdavo. Kas atsimena, kaip ta pirmoji vieta, kur nusinė? Kas? Jonalokis, jo. Jonalokis. Smastu Jonus. Kad būtų Radhas vardas, taip kaip Jono paplitas, ne? Vainai būtų. Tai va, tai jis taip šoko ir galvoju, nu, pračkai. Ne taip gražiai. Ne šiaip, kad, žinai, per galvą starškę su tai, žinai. Bet gražiai. Arba Vrindavane mačiau vieną vyrą. Nu, nežinau, jau ten jis taip šoko, kad jau nežinai, kur ten riba, ar ten šokis, ar ten tikrai jau biškisai galvoja, kad jis gauta, bet... Bet jis taip pradėjo šokat, nu, aš tikrai nematęs, kad jis gali šokat. Bet to pat metu ne visiškai jokio sentimentalumo. Nu, kaip sakyt, nu, kaip čia paaiškinti? Ir vyriškas pradas, ir moteriškas. Ir tos Vrindavano babūzės. Radė. Taip jau kas paėmė tos babūzės, žinai, jau ten jau. Nu, kaip pas mus per vedybą, žinai, sėdė jau tos senos močiūtės, žinai, lingoja, la, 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 la. Tas giesmas, tai nu, lietuviškas, ten apie tas kuršis, visokia. A čia, žinai, radė, žinai, tas radė. Ir taip, natūraliai, nu, bet aš galvoju, jau man iki to garbinimo aš ten kampe, žinai,
tipo, garbintojas Krišnas atvažiavęs. Ir stulpas tojo ten bijai pajudėti. Tai po to industai pagrėpė, žinai, pradėjo ten vyrai, žinai, tokie sentimentalus. Ir ten vaikštas susikibus rankų, ten yra normalu. Nu, vaikštas su kokiam rankų ten. Tai nereiškia, kad jie yra dangiški, bet jie vaikšto susikibę rankų ten. Ir jisai, nu, kaip jie ištraukė mane, ten pradėjo sūkti jisai ir ten. Bet kai aš pamačiau, kaip jie garbina tą dievą, žinai, natūraliai, tai labai labai supratau skirtumą, žinai, tarp savęs ir jau labai labai. Pirmą dieną nuėjau ir supratau, bet pas juos tai yra natūraliai, o pas mane yra filosofiškai daugiau. Bet ir tai irgi yra gerai. Jo, irgi gerai, bet jau ne taip gerai, kaip jau gerai. Bet yra geriau negu, žinai, ten spontaniškai ten. Su bunkom ten draugavot ar kažkaip tai, arba, bet ir diskotekoj gerai pašokt, tai yra geriau negu slapinti. Nu tik ten, žinai, tokie įdomus šokiai. Ir įdomu, žinai, iš šono dar pažiūrėt daug metų praėjus. Šoka jiems prieš kitą šoką. Bet... Tikrai keista, ne? Ir tai... Ir tai čia domų, tai pagalvojus. Ir kas pats jokingiausia, tai yra, kad tos pačios džyvos, supranti. Vienai susisuko galvą, kad ne moteris, o kitai susisuko, kad vyras. Ir jiem atrodo, kad čia viskas, žinai, korekt. Nu, visokie judesiukai, žvilgsniukai, kad tik, žinai, va, kaip sako, keista. Taip keista, iš tikrųjų. O kažkada normalu buvo. Bet tai yra geriau, negu užslapinti. Mm. Tai yra geriau. Tai aš noriu pasakyti, kad neprašaukime materialaus pakopas, taip? Bet prieš tampant baktų, reikia tapti žmogumi. O žmogus yra gyvas, ne akmuo. Tai reiškia, neslapinti per daug tų jausmų, bet ir netapti sentimentalistų. Tai reiškia, kontroliuoti kažkiek biškį, prilaikyti save. Ypatingai, kas liečia neigiamus jausmus. Vat sako, buvo paskaita apie įžeidimus. Įžeidimai, baisus dalykas. Vieną įžeidimą padarai ir gali anuliuoti viską. Visus rezultatus. Taip, tiesa. Bet kaip tu gali neįžeisti, jeigu tu sąlygotas? Čia yra užprogramuota, kad tu įžeidimą prisidarysi, nes tu gūnosiesi. Taip, tam aradžia gūnas. Ir neįžeisti reikia bijoti, bet neatsiprašyti reikia bijoti. Kad tu įžeisi, nu čia neišvengiama. Aišku, prižiūrėkim, kad neįžeidinėtume. Bet kartais ant tiek jau baktai save jau ant tiek jau nenori įžeisti, kad jau nebegali atvarai nuomonės pasakyti. Nes jau pagalvos, kad čia įžeidimas. A tie, kurie fanatikuoja, tu jiems kažką tik nepatinka, jie sako, čia įžeidimas, bet praktiškai tu, tavęs nieks negali pulti, nieks tau nieko negali sakyti. Tu visur gali pasakyti, čia įžeidimas, čia man nieko nesakyti, čia įžeidimas. Tai vat kartais yra tas, nu, toksai per daug užspaudžiamas piktis, nu, jų tau piktą, iki pašnekėk. Piktai. Ta kaip čia dabar aš baktas, aš negaliu piktai išnekėti, o kodėl tu negali piktai išnekėti? Jeigu tu visą parą jau mintysi piktai šneki. O ką čia skirtumas didelis? Tai garsiai pašnekėk, apie 5 minutės išleisti, o mintysi ten visą savaitę šneki. Transliuoji. Keurą parą, bangas. Tai žmogus nesupranta, iš kur pasi čia tas negatyvas eina. Dažniausiai, kad mūsų kažkas pyksta, mums viduje, nei iš jo, nei iš to atsiranda neigiamos mintys apie tą žmogą. O taip vyksta. Bet jūs atsiranda neigiamas mintis apie tą žmogą. Jis siunčia pyktį. Tiesiog pyktis sukelia mumise pyktį ant jo. Pasamoningai. O jeigu jis siunčia gėrį, pas mus kyla teigiamas mintis to žmogą. O kaip žinot, tarkim, kaip kažkas siunčia pyktį, ne, arba negatyvės emocijas, kaip to žmogaus tai nematai? Kaip sustabdyti, gal palinkėti, pasimelsti už ją? Jo, priešingą energiją siūsti.
Priešingai, jo. Linkėt laimės. Jo, laimės. Daug skanumynų jam pavalgyti, užmigti ir nebegalvoti. Ta prasme, jėgos turi energetiškai. Turi nukaut, nu kaip užgošti. Tai vat, baktas bijo pykti. Baktas bijo trokšti. Baktas bijo kurti materialius dalykus. Kaip Rupadėjo su mokiniais vieną kartą. Priejo prie nuogos moters skulptūros ir pradėjo žiūrėti. Žiūri, mokiniai galvoja. Mūsų mokytas greitai Maja kris. Ir pradėjo šnekėti apie Krišną. Krišna yra, nu, Prabhupada. Sako, mes dabar žiūrime nuogą moterį. Ir nutraukė jo tą klausimą. Tai ką jis parodė, kai jis Krišną matė. Aš kalbėjau Vrindavane su tais puželiais, nu, kurie garbina dievybės. Man vienas brahmačaris sako, žino, koks išbandymas. Maudyti Radharani, reikia krūtis masažuoti. Turi matyti Krišną. Taip. Ir sako, jeigu ten biški, iškart reakcijas. Moterim reikia Krišną masažuoti. Nu, asociacijos, tai žinom kokios. Ir kas įdomiausia, prie dievybių geismas sustiprėja. Nes dievybės duoda labai stiprią švarą. Tu gali aistrą pakilti. Aš atsimenu. Kai Gaura Nitai maudytavau šventyklą Kaune, kas rytais. Man aistrą sukildavau, šis pas daug kas daras. Ir padaug apie 10 minučių išmaidavau. Masažuoji dievybė, ten yra tiek švaros eina nuo kūną. O iš tavęs brūdą pradeda kelti, aistrą sukildavau. Geismas. Būdavau, šmaidavau. Kiekvieną dieną. Išplaudo. Ne kasdieną tai būdavo, bet vat, kažką išplaudo kasdieną ir kartais vat, sukildavo pyktis, kartais kokios abejonės, liūdesys, o kartais geismas. Liečiant Dievo kūną, plauna. Arba vat, su principu laikymaisis, ne? Vat, žmogus išgyvena geismais, pradeda jį labai slapinti. Bet jis dar dva meilės neturi, kad principu laikytis, taip? Nes kad principu laikytis, tai yra susilaikyti nuo seksualinio gyvenimo, turi meilę turi. Pakankamai. Apsivalęs būt nuo savanaudiškumo. Bet jis to neturi. O jis išgyvena aistrą. Ir jis ją slopina ir gaunasi kas. Nei ten, nei ten. Ar ne taip? Nei ten, nei ten. Ir kai žmonės atšneka tenais. Ai, šita pasaulietinė meilė, tas ir tas, taip ir tai, čia nieko verta. Labai neaišku, ar jis iš jūs patyręs tą meilę, pasaulietinę. Ar iš jūs ją patyręs? Ai, čia materialus jausmai, čia gal neštikam čia. Dažniausiai jie būna nepatyrę. Ai, čia man to šlovės nereikia, tai ar jis iš jūs tą šlovę gavęs? Kas neštikė. Bet labai dažnai yra slepiamas už tų dalykų. Ir atmetami materialus jausmai, prisidengiant filosofiją, atmetami, bet dar dvasinių jausmų irgi nėra. Ir toks baktas yra šadytuvas neigi. Jisai yra, nu kaip, va toksai. Jisai programas. Pasakai, jisai pacituoja šloką, pasakai kitą šloką. Jis turi visokių